Kalėjime mirš Zeks, šalia jo sėdi nuliūdęs draugs ir klaus. Klausyk, bratuha, ar galim, kai tu numirsi, aš tau galvą nupjausiu. O kodėl galvą? Nu, aš peleninę pasidarysiu, atminims bus apie tave. Ne, geriau tu man bibį nupjauk. Anakuja man tavo bibis? Nu, tai cigaretį į muštuką pasidarysi, atminims bus. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei jokingiausių anekdotų.